Tokiu metu mes kalbame apie DKV Life metų sunkvežimio rinkimus ir mūsų tikslas daugiau papasakoti apie juos ir pakalbinti bent jau didžiąją dalį komisijos narių. Šiandieną mano pašnekovas Lietuvos nacionalinės vežėjų automobiliai asociacijos Linava prezidentas ir vienas iš komisijos dešimtuko Romas Austinskas. Gerą dieną, Romai! Labą dieną. Pradėkim gal tada nuo tokių jausminių įspūdžių. Tai koksgi jausmas yra būti vienam iš dešimties, kuriegi atsakingi, kuris metų automobilis bus pats pačiausias? A, žinot, kaip čia dabar teisingai pasakyti, aš pirmą kartą gyvenime papuoliau, buvau pakviestas į tokią komisiją ir kažkuria tai prasme pasijutau maloniai, kitas dalykas ir labai atsakingai. Nes vis dėlto reikia vertinti automobilius, kurie iš tiesų šiaip ar tai bus pristatyti nominacijom ir to objektyvumo matyt reikėjo čia rasti pakankamai daug. Aš suprantu, kad mes vis dėlto nesame ant tiek giliai įsigilinę, kad sakykime labai susidėtume ant didelių stalų išklotinės vieno ar kito automobilio, visas sistemas, ko jinai pranašesnė ir panašiai. To tikrai turbūt nepadarė mūsų komisija, bet bendra tendencija, aš manau, kad mes tikrai ne vertinimas, kurios pateikėme savo, jie turbūt nebus labai priešiški, taip kaip rinkai tie automobiliai vertinami. Apskritai, na, didžioji su gyvenimo dalis yra labai tampriai susijusi su transporto priemonėmis. Tas vilkikų pasaulis, net ir nelabai išmanančiam žmogui matyt, matosi toje evoliucija. Metai iš metų jis daros vis tobulesnis, vis geresnis, saugesnis ir taupesnis. Taip, automobiliai keičiasi taip greitai keičiasi ir iš tiesų į juos į kiekvieną žiūri su kažkokio tai pasididžiavimu, pasigėrėjimu ir su kažkuria prasme ir su pavydu, kad pats savo versle ne viską taip gali padaryti, kaip darom šitie automobiliai, nes galimybė pasirinkti yra labai didelė. Ir tai mes pamatėme praeitą šeštadienį, bandydami tos automobilius, kurie buvo pateikti, pristatyti vertinimą. Na, iš tikrųjų, praėjęs savaitgalis, aš manau, buvo išskirtinis, nes jūs nuvažiavote iš Šiaulių darbo rinkos mokymo centro autodromą ir ten su didžiuliais naujausiais vilkikais bandėte ir slysti, ar ne, ir stabdyti, ir buvo mokslininkų komanda, kuri turėjo savo užduočių. Išskirtinis savaitgalis. Taip, jisai išskirtinis ir turbūt pojūčiai, aš manau, kad tai metų pojūtis tikrai galima sakyti, o kažkam gal ir daugiau negu metų. Naujausias vilkikas, kuo toliau, to mažiau, na, kaip sakoma, daro daugiau už vairuotoją, bet vairuotojas vis tik dar išlieka, na, tas būtinas atributas, ar ne kiekvienam sunkvežimyje. Kaip galvoja, tai ilgai tęsis? Žinot, šie dabartiniai automobiliai, komerciniai automobiliai, kalbam šiandien apie sunkvežimius, jie labai yra išmanos, jie yra smart automobiliai ir aš visada sakau, mes turim labai daug įdėti energijos darbdaviai, apmokydami savo vairuotojus, kad tos sistemos, kurios yra įdiegtos šiuose automobiliuose, kad jos būtų naudojamos kelyje. Tai tik tada mes turėsim ir kuro sąnaudas ir ekologija ir, aišku, saugų vairavimą. Ir saugios kelius ir turbūt avaringumas tikrai mažės, jeigu visos tos sistemos, kurios yra adaptuotos, nebus vairuotojo pirštukais išjungiamos ir nebus ignoruojamos. Taip. Kol kas didžioji dalis sunkvežimių vilkikų maitinasi dizelinu, bet vieni žmonės sako, kad ateitis yra elektra, kitigi sako, kad vandenilis galbūt ar ne. Kokios jūsų vizijos? Kaip jūs įsivaizduojate tą vilkikų ateitį ir kurą maitinimosi po, nežinau, 5 metų, 10? Aišku, turbūt dizelinas laikysis ir bandys dar neužtęsti savo vietos, nes tai tiek metų dominavo, tai tikrai jie dar bus. Suprantu, kad yra dabar daug mokslinių laboratorijų, cheminių dirba su įvairiais priedais, kurie emisiją gerokai mažina ir tas užterštumas mažėja. Bet ta revoliucija, kuri vyksta, jinai neišvengiama. Ir turbūt LNG dujos čia tarpinis laiptelis, o vis dėlto apie vandenilį daugiau kalbama, kuris
kaip sakant, siūksta elektros variklį ir važiuosim su automobiliais gerokai ramiau, geriau kaip tikėjau ir neteršdami aplinkos. Mhm. Tai ateityje aš matau tokią. Dar vienas labai didelis žingsnis laukia mūsų turbūt ir bepiločiai automobiliai. Tai čia turbūt lengvėjai jau važiuoja, infrastruktūra yra daroma iš tiesų Europos Sąjungos valstybės ir 10 metų šį dieną yra labai mažas ta laiko tarpas, per 10 metų virsmo matyt gali įvykti didelio. Ir o kur bus Lietuva, ne? Mes esame tranzitiniai valstybė, reiškia, kiek mes pasiruošim ir kiek mes būsim šitoj grandinėje, mes manau, kad turėsime būti, jeigu bus kryptis iš Europos į Skandinaviją, tai neįtikėtina, kad vyks per Lietuvą, tai turėsim būti pasiruošę. Mhm. Bet kas liečia žalią kursą, kas liečia evangidojas, vandenilį, Lietuvai tokiai valstybė nedideliai, kuri turi 3 milijonus gyventojų, čia aš taip su panis kalbu, ne, ir turim Baltijos jūra, dar vis daugiau, dar turim daug miškų, tai turėdami kiek galima ekologiškinius sunkvežimus, mes būtume dar matyt draugiški gamtai ir Lietuvai. Bet noriu pasakyti vieną dalyką. Lietuva, kaip vežėjai, tikrai dominuoja su labai nauju parku Europoje ir iš tiesų mes ten turbūt antriesi pagal automobilių sunkvežimų parką naujumų. Labai, labai geros žinios. Finalas metų sunkvežimio jau labai greitai, 15 dieną. Jūs kaip komisijos narys jau esat nusprendęs, ar dar apsisprendimų? Taip, aš jau, kaip sakant, savo sprendimus atidavęs įsiuntęs esu ir tada turbūt tik tai suminės. Taip. Ir suma skaičių, suma balų ir gybė ženklas, ne, ir kas gaunasi. Mhm. Mes su nekantrumu laukiam irgi 15 dienos, o kol kas Romai, ačiū labai iš pokalbį. Prašau, geros dienos jums. Iki. Radio stotis. Studija.